Mažytė tu mane supai lopšy, akis kadais tokias skaičias tu pražiūrėjai, ilgai nešiojai ir supai glėby. Ir rodos metai tie taip greit praėjo, tarytum būtų jie viena diena. Prisimenu, kiek džiaugsmo tu turėjai, kai pirmą kartą ištariau mama. Ir kai pirmus žingsnius mane tu žengti išmokei, su džiaugsmo ašara skaidre. Juk greitai bėga laikas, mama. Prisimenu, kaip tu verkiai, kai aš apleidau gimtą namą, sugrįžti greitai paprašei. Dabar aš jau pati mama, savų vaikų sugrįžtančių laukiu. Dėkoju, mama, tau už viską, už nemiuko naktis, už ašarą, kuris sutviska, kai reikia išsiskirti. Ačiū tau, mama, ir už tai, kad tu gyventi ir mylėti išmokei vargo nebijot ir nuo pirmų sunkumų nepalūžti išmokei. Dėkoju tau už viską, mama, ir linkiu, kad dar ilgai, ilgai rimotum tu prie lango, belaukdama sugrįžtančių vaikų. Visokių. Ir šaltų, ir audringų, buvo ašarų, juoko ir vargų mums nestinga. Bėga metai pro šalį, dienas mėnesiai keičia, pasidžiaukim, kad galim nors retai susieiti. Pralėkė ristūnais 50, 70 ir dar kažkiek metų, kaip viena diena. Net ir vėjai tie ristūnais, nepavys jų niekada. Na ir kamgi juos vaikytis, jei širdis dar jauna, tenka priekin tik tai kapstytis ir gyvensiu šią dieną. Ateities jum dienos metai, pilni džiaugsmo ir sėkmės, suksi saulėtais verpetais, kol iki 100 prirėdės, to aš jum ir linkiu. Šio klubo senjoriai yra suteiktas senjoro garbės piliečio vardas. Ta vardą jūs pilnai pateisinate. Sakoma, didis žmogus ištiesia ranką, mažas žmogus pakiša koją. Kiek galėdama, kiek pajėgdama, nes ne visadagi sveikatėlė leidžia, prisidedate prie klubo veiklos, patardama gerais žodžiais ir duodama gerus patarimus ir paremdama. Todėl Dievas duoda jums optimizmą, gerą nuotaiką. Pas jūs nėra laisvų minučių, nuobodulio valandų, nes darbas darbą veja. Čia mezgimas, čia nėrimas, knygų skaitimas, kryžiažodžių sprendimas.
o jo vaišingumas. Kiekviena nuėjusi pas jūs yra pavaišinta ir savo gerą nuotaiką užkrečiate kitus, neduodama liūdėti. Tad, miela Verute, linkėjimai iš visos širdies jubiliejaus proga. Tegul apglėbė tie jūs, kurių visada laukite. Tegul išgirsta tie, kuriuos amžinai mylite. Tegul svajonių, gerų norų niekada nepritrūksta. Te lygidi sveikata, gera nuotaika. Neliūdėkim, kad metai greitai bėga. Žinokint, kad nieko amžino nėra ir jų sustabdyti neįmanoma. Tad linkime iš visos širdies jums sulaukti 90, 95 ir priartėti prie 100. Sėkmės, sėkmės. Ir amžium, ir šiaip, jinai yra kaip šviesa, kuri ir šilda, ir traukia prie savęs. Tai tikrai nuostabus žmogus, mums yra didelė garbė, kad mes tą Verutę turim. Ir kad dar ilgai mes čia susitiktumėm. Ir aš beveik siūlyčiau mano šios dienos Verutę pavadinti senjorų klubo garbės nare. Pritarėt? Man reikia pasiekti žvaigždę, ji dega lyg kibirkštis, jei širdį kažkas tau žeidžia, tave tai žeidžia, nes esi. Ateisiu žaizdą. Mūsų dienas kaip šventė, kaip žydėjimas vyšnios, bet jos prabėgs greit ir niekad nesugrįš. Tad skubėkim gyventi, kol dar jos mūsų laukia. Laikas sukasi vis greičiau, žvaigždė šviečia kaskart ryškiau, kalendoriaus lapas kris, tavo šypsenos neištrins, susirinks visi draugai, artimieji ir vaikai, kuo daugiau draugų šalia, tuo jaunesnė širdyje. Su gimtadieniu linkim laimės džiaugsmo kelyje, meilės juoko ir šviesių dienų ir tikrų gerų draugų. Su gimtadieniu daug stiprybės leiskit palinkėt, praeities klaidų nesigailėt, ateities žvaigždė tikėt. Yra tau jums žodžiai, tik tai rožių žiedų, tik tai linksmų valandų, tik tai saulės šviesos ir sveikatos, sveikatos geros. Su gimtadieniu tave gerbiantys senjorai. Tai klevo lapas, švelnučiom pumpurėlis lepias, paskui su vėtromis kovoja, vis auga, vis labiau bujoja, sušvinta žaluma sodre, bet tik labai trumpam dėja, ir štai ruduo jau atkeliavo, rausvai nudažęs lapą klevo, liepsnoja klevas išdidus, nebuvo niekad toks gražus, gyvenimą kaip klevo lapą, ruduo ryškiom spalvom nutapo, prabėga metai be žmogus, kaip klevas rudenį gražus.
Miela Verutė, jūs ne tik senjorų klubo narė, bet labai gera mano bibliotekos skaitytoja. Ir muziejuje jūsų rankdarbį puošia. Ir čia karpiniai, kiekviena kertelė primena, kur pasuksiu bibliotekoje primena jūs. O aš noriu savo raštu paduoti savo rankų atvirutę. Gal nelabai gražiai išėjo, bet aš pati vakar klijavau ir noriu paskaityti šiuos žodžius. Aš rašiau Veronika, bet aš noriu vadinti Verute. Metai mus išmoko daugelių dalykų, apie kuriuos dienos nė nežino. Laikas nebėra tuščiai dienų, jis jas ištobulina, išgrynina. Ir atmintyje išlieka tik tos pačios vertingiausios, pačios tikriausios. Ir su žmonėmis laikas elgiasi taip pat. Ilgiausiais glūdina pačius stipriausius. Tol, kol žmogus tampa švyturiu kitiems. Sveikinu jūs su gražiu gimtadieniu. Linkiu stiprybės, sveikatos, geros nuotaikos ir dar ilgų gyvenimo metų. Iš viso širdies dėkoju jums už tą šviesą, kurią turite savyje, kuri šviečia tamsybėse visiems ant kelio, stovintiems, kad jie išvydę patys rastų šviesą savyje ir eitų savo keliu. Bibliotekininkė Daiva. Ačiū labai. Verutė, šarma nubalina to plaukus, prabėga vasara daug liepų nužydėjo, o laikas bėga, nusinešdamas džiaugsmas, skausmas svarbus. Su gimtadieniu. Nu, būk mamytka, sveika, laiminga, visą laiką linksma ir gerų draugų, kad būtų aplinkui kuo daugiau ir kuo linksmiau leistum laiką. O mes pasistengsim kuo dažniau atvažiuoti ir aplankyti. Дорогая бабушка, поздравляем тебя с юбилеем. Пусть твои не 85, а 58. Пусть твоя душа будет такая же молодая, чтобы ты была всегда такая веселая. И желаем тебе успехов в твоих работах, в твоих жизненных каких-то начинаниях. И никогда не стареть, не болеть. И всего самого-самого наилучшего. Дорогая моя бабуля, поздравляю тебя с юбилеем, желаю тебе счастья, здоровья, чтобы ты осталась такой же веселой, жизнерадостной, никогда не грустила, чтобы, в окружении тебя, чтобы только хорошие люди, и всего самого лучшего. Miela Verutė, vėl pražįsta puikus jubiliejinis gimtadienio žiedas. Nueitų nugyventų dienų, patirtis ir prisiminimai. Šiandien laikas vien džiaugtis, šypsotis. Dukrytė, anūkės, giminės, artimiausi draugai šiandieną su jumis. Miela Verutė, jums dar tik 58, taip nedaug, tai reikės vis tiek gyventi. Kitiem linkėte iki 100 metų, būtinai ir jums to linkiu. Būkit sveika, energinga, kupina ryžto, jėgos ir darbštumo, kad nestigtų jums. Gyvenkit ir džiaukitės savo vaikeliais, savo anūkėliais ir proanūkėliais. Jūs tokia nuostabi. Saulėtų daug metų noriu palinkėti ir nejausti skaudžiai rudenio šarmos. Laimė paukščių visada tikėki ir neleiski širdį niekada žiemos. Su jubiliejumi Verutė, būk laiminga ir ilgai gyvenk. Vydas. Miela Verutė, sveikinu tave su garbingu jubiliejum. Ir linkiu jums daug laimės, daug džiaugsmo, daug sveikatos ir daug ilgų gyvenimo metų. Miela Verutė,
Sveikinu su garbingu jubiliejum, linkiu dar ilgą gyvenimą, būti visada linksmai, draugiškai, darbingai ir visko linkiu ko geriausio. Sveikinu Verutę su ilgu sulaukus ilgos senatvės ir linkiu ko didžiausios laimės, dar toliau gyventi, dar kokį 50 metų. Verutę sveikinu su jubiliejum, linkiu daug laimės, daug sveikatos, ir ką daugiau pinigėlių. Linkime sulaukti 90 ir priartėti prie 100. Linkime ilgiausių metų, linkime ilgiausių metų, ilgiausių metų.